Peugeot 208. 2020 metų Europos automobilis. Tad išbandysime, ko vertas šis titulas ir kas slypi po šiuo žaviu, bent jau man asmeniškai, vienu gražiausių miesto automobilių kėbulu. Kaip visada, bandysime elektrinę šio prancūzo versiją. Tad pažiūrėkite šį video iki galo ir sužinosite, kokį atstumą realiomis sąlygomis galima nukeliauti pilna baterija, kiek trunka šio EV įkrovimas, bei kodėl net 50% brangesnė elektrinė Peugeot 208 versija jums kainuotų mažiau nei benzininis analogas. Aš Tadas iš OEV.lt. Apie elektromobilius trumpai ir aiškiai. PSA Group koncernas, jungiantis tokius gerai europiečiams pažįstamus automobilių gamintojų vardus kaip Peugeot, Citroën ar Opel, nusprendė eiti keliu, kuriame elektromobiliai nėra gaminami ant naujos tik jiems skirtos platformos. Tai reiškia, kad visus šiuo metu jų gaminamus EV modelius galite įsigyti ir su benzinu ar dyzelinu varomais varikliais. Peugeot atstovai mano, kad šis pasirinkimas priimtinas tiems pirkėjams, kurie nori palaipsniui pereiti prie elektravaromų automobilių, ir jiems svarbiau gerai pažįstamas ir suprantamas automobilio valdymas, nei inovatyvus dizainas ar išskirtinės technologijos. Tad dauguma vartotojų nesupras, kas lypi po automobilio kapoto dangčiu, kol nepaspaus užvedimo mygtuko. Nors savo apžvalgose nelendo į automobilio dizaino subtilybės, kaip jau išsidaviau, naujasis Peugeot stilius man labai imponuoja. Bet dėl skonio nesiginčiama. Todėl palieko kiekvienam iš jūsų apie tai spręsti asmeniškai. Oficialiai skelbiami gamintojo duomenys rodo, kad priklausomai nuo važiavimo sąlygų E208 viena įkrova gali vidutiniškai veikti iki 340 km kelio. Ir tikrai iš informacijos rastos EV duomenų bazėje matome, kad vasarą mieste su šiuo Peugeot galėtumėte įveikti net iki 415 km. Bet išvažiavus į greitkelį žiemą, šis atstumas kristų daugiau nei per pus. Tad realistiškai vertinant bendrą įveikiamą kelią vieną įkrovą, reikėtų tikėtis apie 275 km. Savaitgalį bandydami šį 45 kWh bateriją turintį EV, keliavome mieste, užmiesčio keliais bei greitkelyje važiuodami maksimaliu leistinu greičiu. Mūsų vidutinės sąnaudos buvo 18,3 kWh 100 km. Tokiu bandymų režimu galėtume nuvažiuoti beveik 250 km nesikraudami. Tad pilnai tikėtina, kad realios sąnaudos pastoviai nebandant automobilio galimybių turėtų būti žemesnės. Nors ir nespėjome su šiuo elektriniu 208 nukeliauti iki pajūrio, suvedus duomenis į eBette Route Planner skaičiuoklę, matome, kad Palangą išvykus iš Vilniaus pasiektume per šiek tiek daugiau nei 4 valandas, o laikas praleistas krovimo stotelėje priklausytų nuo pasirinkto maksimalaus važiavimo greičio bei metų laiko. Neperseniausiai Lietuvoje vykusias elektromobilių lenktynės šiemet laimėjo automobiliai, kurie nebūtinai turėjo būti greičiausi kelyje.
jie turėjo sparčiausiai įsikrauti baterijas. Tad jei norite pretenduoti laimėti tokias lenktynes ateityje, ieškokite greičiausiai besikraunančio elektromobilio. Bet jei net neplanuojate lenktyniauti, baterijos įkrovimo sparta yra vienas iš svarbiausių faktorių, į ką turėtumėte atkreipti savo dėmesį. Maksimali kintamos srovės krovimo galia iš stotelių, kurias galėtumėte susimontuoti savo namuose, šiame 45 kWh bateriją turinčiame EV yra apribota iki 11 kW. Tai reiškia, kad per vieną valandą galėtumėte įkrauti virš 60 km kelio, o pilnai krauti bateriją truktų apie 4 valandas. Jei bandysite naudotis krovikliu galinčiu krautis iš paprastos rozetės, pilnai pakrauti bateriją užtruks net 25 valandas. Tad tikrai verta pasiryžti įsirengti krovimo stotelę, kuri sutrumpintų šį laiką net iki 6 kartų. Spartusis pastoviosios srovės įkrovimas galimas iki 100 kW galios. Tai teoriškai 100 km kelio įsikrautumėte per 11 minučių. Deja, pastovios maksimalios įkrovimo galios krovimo ciklo metu matyti nepavyktų, mat ji mažėja priklausomai nuo baterijos įkrovimo lygio. Tad kraunant apytuštę bateriją iki pilnos, vidutinė krovimo galia būtų apie 65 kW arba 100 km kelio per 17 minučių. Kadangi dauguma įkrovimo stotelių Lietuvos greitkeliuose palaiko maksimalią 50 kW galią, važiuojant į pajūrį 100 km įkrovimui reikėtų stabtelėti 24 minutėms. Deja, bet elektromobilių įsigijimo kaina yra vienas pagrindinių faktorių atbaidančių pirkėjus nuo tylaus sklendimo virš kelio su 0 gramų išmetamųjų dujų. Ir tikrai, palyginus šio elektrinio E208 kainą pagal oficialų Peugeot kainininką su analogiška benzinu varoma versija, negali nepastebėti daugiau nei 50% priemokos už elektrinį malonumą. Bet šioje vietoje neskubėkime su išvadomis. Aš jau beveik 20 metų dirbu finansų sferoje, todėl papasakosiu, kaip reikėtų skaičiuoti automobilio kainą, o tiksliau naudojimo sąnaudas arba kaštus. Svarbus faktas, kurį verta prisiminti vertinant automobilio naudojimosi kaštus, yra tas, kad daugelis naujų automobilių pirkėjų jais važinėja ne daugiau 5 metų ir po to jos parduoda. Todėl vertinsiu per šį laikotarpį sumokamą automobilio vertės dalį, o ne pradinę naujo automobilio kainą, nes skaičiuoju ir pinigus atgautus pardavus automobilį. Taigi realus kainos skirtumas nuo daugiau nei 12 tūkstančių eurų, įvertinus likutinę vertę bei valstybės subsidijas elektromobilių pirkėjams, sumažėja beveik 3 kartus. Toliau skaičiuojant automobilių cost of ownership, įvertinau oficialaus Peugeot dealerio Autovici pateiktus automobilių aptarnavimo kaštus per 5 metus arba 100 tūkstančių kilometrų, kurie yra elektromobilio naudai. Ir lyginant su benzinu varomo Peugeot 208, net 3 kartais mažesni. Pirkdami naują automobilį daugelis jį apdraudžia, tad šios išlaidos taip pat labai aktualios mano skaičiavimui. Draudimo kompanijos IF pateikti duomenys dėl automobilių kasko draudimo per 5 naudojimo metus rodo, kad elektromobilio draudimas jums atsieitų 20% brangiau dėl aukštesnės automobilio vertės bei specifinių tik elektromobiliams būdingų žalų tikimybės. Visi vairuojantys į visų šypseną pravažiuoja degalines, nes žino, kad važiuoti elektra žymiai pigiau. Kaip matote patys, jei savo E208 krausite namuose naktiniu ar savaitgalio tarifu, nuvažiavę 100 tūkstančių kilometrų sutaupysite beveik 5 tūkstančius eurų, nes 100 km nuvažiuoti elektra jums kainuos apie 1,8 euro, o benzininių analogų beveik 4 kartus brangiau, apie 6,5 euro. Taigi viską suskaičiuokime ir apibendrinkime. Būti E208 savininku 5 metams yra pigiau nei benzinu varomų analogų. Trumpai ir aiškiai.
Visi, kas ieškote naujo antro šeimos automobilio ir neplanuojate dažnai leistis į labai tolimas keliones, bei turite galimybę krauti EV namuose arba darbe, net nesvarstykite benzininės, hibridinės ar tuo labiau dizelinės automobilio versijos. Nėra jokios priežasties, kodėl nevertėtų persėsti prie elektromobilio vairo jau dabar, o ne po keliarių metų. Mano pasakojimai nieko verti, kol patys neišbandysite važiavimo elektra malonumo. Tad užsukite į artimiausią Peugeot stovybę, kad ir į šį Autovyči saloną Vilniuje, kuris prisidėjo prie šios apžvalgos atsiradimo, ir sutarkite dėl bandomojo važiavimo. Beje, jei jums patiko šitas video ir norėtumėte gauti pranešimą, kada oev.lt įkels naują filmuką apie elektromobilius trumpai ir aiškiai, užsiprenumeruokite mūsų kanalą, spauskite pranešimų gavimo skambutį, palaikinkite šitą video bei palikite savo komentarą apačioje.